Šiandien parodysiu, kaip Venmaster parinkimo programoje atlikti komponento recirkuliacijos sekcijos parinkimą ir konfiguraciją. Pirmiausia, atsidarę savo standartinį vėdinimo kameros parinkimą, įrankių juostoje randame recirkuliacijos sekciją. Ant jos spustelėję kairįjį klavišą turime galimybę įdėti ją žaliojo zonoje. Dar kartą spustelėję kairįjį klavišą įdedam recirkuliacijos sekciją ir dešinėje pusėje turime langą, kuriame galime atlikti pilną konfiguraciją. Standartiškai recirkuliacijos procentas yra 0, pakeitę recirkuliacijos procentą į mums reikiamą skaičių, matysime parametrus tiek vasaros, tiek žiemos metu. Matom sumaišyto oro temperatūrą ir santykinę drėgmę. Ką mes dar galime atlikti, tai vietoj lauko oro parametrų, kurie standartiškai yra įmami po šilumokaičio, galime įvesti oro parametrus rankiniu būdu arba imti lauko orą ne po šilumokaičio, bet nevertinant šilumogrąžos. Pasirinkę mums tinkamą opciją, tą patį galim padaryti ir su maišomu oru. Standartiškai maišomos oras yra priimamas kaip ištraukiamas iš patalpos, bet turime opciją jį pakeisti ir įvesti rankinį režimą. Įvedus rankinį režimą vėlgi turime galimybę parinkti ir įvesti tokius parametrus, kokių mums reikia. Dar viena labai svarbi funkcija yra Use for Working Point parinkimas. Pažymėjus šį langelį, visi komponentai esantis prieš recirkuliacijos sekciją, šiuo atveju šalinamo oro ventiliatorius, rotacinis šilumokaitis ir lauko oro filtras, bus perskaičiuojami ir parenkami įvertinus recirkuliuojamą oro kiekį. Nepažymėjus šios funkcijos ir jos neaktyvavus, recirkuliacija nebus vertinama parenkant vėdinimo įrenginio komponentus. Turime tokias papildomas parinktis kaip rankinis sklendės valdymas. Turime galimybę parinkti tik vidurinį sklendę vietoje 3 sklendžių su pavaromis. Galime parinkti durų ir rankenų tipą. Taip pat įdėti kondensato surinkimo vonelę, jeigu yra tokia galimybė susidaryti kondensatui. Paskutinė opcija, kurią turime, tai pavarų parinkimas. Galime parinkti pavaras su grąžinimu spyruoklį. Atlikę šios parinkimus, baigėme recirkuliacijos sekcijos konfiguraciją ir galime perskaičiuoti savo vėdinimo įrenginį.